Ričardo Boko filmas. Dalyvauja tėvas Adaikalamas, Svamiši Dananda, Ventu Dorasamanda. Jonas Treveris ir Ralfas Grieberis. Svamis Kriyananda, Svamis Pradžiananda, Svamis Venkatesananda. O taip pat Bhagavana Šviesata Sai Baba. Scenarius Ričardo Boko, Janet Bock, Džilda Franklin. Pasakoja Rodas Kolbinas. Prieš 2000 metų dvasingumas pasaulyje buvo smukęs. Tada vienas žmogus, Jėzus iš Nazareto, tik per 3 metus pasuko istorijos vairą nauja kryptimi. Biblija pasakoja apie Jėzaus gyvenimą nuo gimimo iki 12 metų ir nuo 30 iki nukryžiavimo. Tokiu būdu 18 jo gyvenimo metų lieka neatskleisti. Dr. Jonas Treveris, rašytojas ir Biblijos žinovas, teologijos mokyklos Clermonte, Kalifornija direktorius, tyrinėjęs mirties jūros rytinius, analizuoja krikščionybę tais metais, apie kuriuos Evangelijoje nekalbama. Mirties jūros rytiniai rasti pastarąjį dešimtmetį daugiau negu kas kitas įgalina mus iš arčiau žvilgti ir į Biblijos istoriją ir ypač į tą ypatingą laikmetį, kada Senąjį testamentą keitė naujasis. Mirties jūros rytinių istorija apima visą Jėzaus gyvenimo laikmetį, tačiau neužsimena nei apie Jėzų, nei apie ankstyvąją krikščioniškąją bažnyčią. Vis dėlto rankraštis nušviečia ankstyvo Jėzaus gyvenimo tarpsnio laikmetį. Ortodoksinė ankstyvoji krikščioniškoji bažnyčia visais amžiais rėmėsi 4 evangelijomis, kuriuose iš ankstyvo Jėzaus gyvenimo pateikiami tik keli fragmentai. Kadangi šios evangelijos yra vienintelės kanonizuotos arba autentiškos, tiksliau tai yra manoma, jog jos yra autentiškos, todėl bažnyčia remiasi jomis. Taigi, ankstyvaisiais Jėzaus gyvenimo metais mes jį matome Nazarete dailidės šeimoje. Tie metai sklisti tik keliais fragmentais. Vienintelis istoriškai aiškus dalykas, dėl kurio nekyla abejonė, yra tai, kad senoji krikščioniškoji bažnyčia susiformavo pabrėždama Jėzaus mirtį, prisikėlimą ir mokymą. Galima sakyti, jog tai mūsų istorinė žinia. Dabar daug svarstoma apie ankstyvą Jėzaus gyvenimą ir teigiama, jog Jėzus yra buvęs įvairiuose pasaulio kraštuose, įskaitant ir Indiją. Tyrinėdami prarastuosius Jėzaus metus mes vykstame į Indiją, dvasinio imlumo ir klestėjimo šalį, Ramus, Krišnos ir Būdos gimtinė. Indija kontrastų ir paslaptingumo šalis, dvasinių turtų datuojamų senais priešistoriniais laikais saugotoje. Tai šalis, kurioje 600 milijonų žmonių kovoja už išlikimą 20 amžiuje. Asijoje klestėjusi prieš 500 metų, kuomet atsirado Vedos ir Upanišados, seniausi žmonijos šventrašiai, supažindinantys su jogos mokslu, nurodančiu kelią pas Dievą. Čia, šioje dvasingumą puoselėjančioje šalyje, Ramos, Krišnos ir Budos gimtinėje, gerbiami ir saugojami šventųjų žmonių gyvenimai, užrašyti senuosiuose raštuose ir dokumentuose. In the
Sakoma, kad senuosiuose Tibeto vienuolyno archyvuose yra raštai, kurie iš pradžių buvo parašyti senąją palį kalbą, o vėliau išversti Tibeto kalbą. Juose rašoma apie nepaprastą šventąjį, kurį budistai vadino Issa. Šventojo Isos gyvenimo istorija labai panaši į Jėzaus. Tai ir galėtų papildyti prarastuosius metus. Legenda apie Isą veda mus į Šrinagarą, Kašmyro slėnį Indijoje. Čia, į šiaurę nuo Šrinagaro, tolimame senajame vienuolyne buvo rasti rašto ritiniai, pasakojantis apie šventojo Isos gyvenimą ir mirtį. Į šiaurės rytus Himalajose, prie Indijos ir Kinijos sienos, kur anksčiau buvo Tibetas, rasime Lehą, Ladako sostinę. Šis miestas išsidėstęs Indo upės slėnyje, Indijos Kašmyro regione. Nedaug vakarų užsieniečių lankė šį tolimą miestą su jo vienuolynais ir senųjų karalių pilimis. Abipušio kelio į Lehą yra ilgos akmenų sienos su išrašytomis budistų maldomis. 20 mylių nuo Leho yra Hemisas, svarbiausia šalyje budistų vienuolynas. Čia 1887 metais atvyko vienas rusų keliautojas Nikolajus Notovičius, kuris išgirdo apie raštuose minimą šventąjį budistų vadinamą Isą. Notovičius kreipėsi į vyriausiąjį Hemiso vienuolyno lamą, prašydamas, kad jam leistų pamatyti tuos raštus, tačiau lama atsisakė tai padaryti, mandagiai pasiūlydamas atvykti kitą kartą. Kadangi kelias į tą vietą buvo labai sunkus, Notovičius abejojo, ar sugrįš. O tik jis įsiruošė atgal, pargriuvo jo asilas ir Notovičius susilaužė koją. Jis pasiprašė prieglobščio Hemiso vienuolyne ir tada, antrojo vizito metu, lama jo pasigailėjo. Vienas lydėjęs Notovičių draugas vertė raštus, o šis juos užsirašė. Sakoma, kad užrašytąją legendą į rytus atnešė pirklių karavanas. Ji buvo užrašyta netrukus po to, kai karavanas atnešė žinę apie Isos nukryžiavimą. Hemiso vienuolyno rankraščiai, kuriuos skaitė Notovičius, buvo įvairios Tibeto kalba užrašytos kopijos. Tai buvo senosios palį kalbos originalo vertimai. Notovičius sužinojo, kad originalai saugomi Lasos bibliotekoje Tibete, kur gyveno Dalai Lama. 1925 metais Svamis Abedananda, Ramakrišnos Paramahamsos mokinys, parašė kelionių knygą, kurioje papasakojo apie tai, kaip jis nuvyko į Hemisą ir matė tuos pačius rankraščius, kuriuos matė Notovičius. Notovičiaus atžvilgiu jis buvo nusiteikęs skeptiškai ir todėl nusprendė pats susirasti raštus ir įrodyti, jog Notovičius yra apgavikas. Jo knygoje, pavadintoje Kašmyriškas ar Tibetietiškas, yra 14 skyrių vertimas, iš viso 224 strofos apie šventojo Isos gyvenimą. Legenda byloja apie tai, kaip visa jūra ir žemė atkeliavo į vietą vadinamą Sindu, kuri yra Indo upės slėnyje Indijos šiaurėje. 14-metis Isa pro Sindą iškeliavo į pietus Gudžerato link, ten jis mokėsi džainistų šventyklose. Po to nuvyko Džaganatą Orisoje studijuoti vedų ir upanišadų pas brahmanų šventikus. 6 metus jis praleido šventuosiuose Džaganato ir Benarų miestuose, mokydamasis iš šventųjų raštų. Tada iškeliavo šiaurėje į Himalajus į Gautami du šalį, kur gyveno Budos pasiekėjai. Ten įvaldė Budos mokslą. 26 gyvenimo metais Isa paliko Indiją ir iškeliavo į Persiją, kur dabar yra Iranas. Ten jis apsistojo Persepolyje, tuo metu garsiame dvasinėme centre. Paskui nuvyko į Atėnus, filosofų Homero, Aristotelio ir Platono miestą.
Ir pagaliau į Aleksandriją ir Egiptą, kuriam buvo atskleistos didžiųjų piramidžių paslaptys. Jisai buvo 29, kai jis grįžo Palestiną pasiruošęs išgyventi tai, kas jam buvo lemta. Legenda prasideda švento Isos gimimu. Ir štai atėjo laikas, kuomet aukščiausiasis teisėjas iš savo begalinio gailestingumo nutarė įsikūnyti. Netrukus Izraelio žemėje gimė nuostabus vaikas. Pats Dievas šio vaiko lūpomis kalbėjo apie kūno menkystę ir sielos didingumą. Šio vaiko tėvai buvo neturtingi, tačiau priklausė giminiai, kuri pasižymėjo pamaldumu. Kaip atpildau už jų pamaldumą, Dievas palaimino naujagimį, išrinkęs jį ir siuntęs kelti puolusis į nuodėmę ir padėti kenčiantiems. Dieviškasis vaikas, kurį pavadino Issa, dar mažas būdamas pradėjo kalbėti apie vieną nedalomą Dievą, ragindamas nuklydusius nuo teisingo kelio atgailauti ir apsivalyti nuo padarytų nuodėmių. Iš arti ir iš toli žmonės ėjo pasiklausyti išminties iš jo kūdikio lūpų. Visi žydai vieningai teigia amžinąją dvasią įsikūnijusią šiame vaike. Kai jisai sukako 13 metų ir pagal žydų paprotį atėjo vedybų laikas, jo tėvų namai tapo turtingų ir kilmingų žmonių susirinkimo vieta. Žmonių, kurie troško, kad jaunasis Isa taptų žentu, jau tada garsėja savo išmintingomis kalbomis, kurias sakė visagalio vardu. Tai tuomet Isa paslaptingai dingo iš tėvų namų, palikęs Jeruzalę ir su pirklių karavanu iškeliavo link Sindo, tobulintis ir semtis dvasinių žinių. Keturioliktaisiais gyvenimo metais jaunasis Isa su Dievo palaiminimu iškeliavo link Sindo ir apsistojo pas Arijus, Dievo numylėtoje žemėje. Garsas apie nuostabų jaunuolį pasklido Sindo šiaurėje. Kada jis perėjęs 5 upių kraštą pasiekė Račputaną, džainistai ėmė jo prašyti, kad jis pagyventų pas juos. Orisos džiunglėse yra olos, kuriuose prieš 2000 metų gyveno džainistų asketai. Nuo iškiliosios Džaganato šventyklos varpinės matyti purį apylinkės. Štai jau daugiau kaip 25 piligrimų kartos atvyksta į purį pagarbinti Džaganato, visatos valdovo. Ten yra daugybė didelių ir mažų šventyklų, skirtų įvairiems dievo aspektams. Legenda apie šventą Isą pasakojama toliau. Isa paliko Džainos garbintojus ir nuvyko į Džaganatą, Orisoje, kur saugomi Vyasos Krišnos palaikai. Čia, Džaganatė, jį džiaugsmingai sutiko Brahmanų šventikai. Jie išmokė įskaityti ir suprasti vedas, gydyti maldą, aiškinti žmonėms šventus raštus, išvaryti piktasias dvasias. Dievo upė Gangas prasideda aukštai Himalajuose, 2 mylios virš jūros lygio ir žemyn teka 1500 mylių į Bengalijos įlanką. Pakeliui yra Benarai, 1000 šventyklų miestas. Saulėtekis Benaruose. Kasdieninės maldos ir apsiplovimai Gango pakrantėse,
Šis ritualas seniausiame pasaulio mieste atliekamas tūkstančius metų. Regis, laikas čia sustojas. Nuo pat rašytinės istorijos pradžios čia piligrimai nusiplauna savo nuodėmes ir ieško išsivadavimo iš mirties ir gimimo rato. Pamaldžiam indui čia numirti yra didžiausias palaiminimas nuo tų laikų, kai Benarai buvo vadinami senuoju Varanasi vardu. Sakoma, kad mirdamas šiame mieste žmogus išsivaduoja iš reinkarnacijos ciklo. Čia ant upės kranto mes matome aukurus, kuriuose pagal tradiciją deginami indai. Mažai pakito Benarai per tuos 2000 metų, kai Gangų upės pakrantė ėjo šventasis Issa. Iš šiaurės rytus palei Gangą yra Hardvaro miestas, kur visą tūkstantmetį kas 12 metų per pilnatį balandžio arba gegužės mėnesį vyksta didžiulė dvasinė šventė – Maha Kumbha Mela. Šis didžiausias religinis susibūrimas pritraukia daugelį dvasinių vadovų. Gango pakrantėje piligrimai dalyvauja apsiplovimo ritualuose, gauna svamių palaiminimą, klausosi jų mokymo. Čia svamiai suburia žmonės palei šventosios upės krantus, upės, kurią indai vadina dievų upė. Įspūdingas paskutinės Maha Kumbha Mela šventės renginys Hardvare įvyko 1974 metais. Tik už kelių mylių į šiaurę nuo Hardvaro, prie Gango yra Rišikešo miestas, ryšių, tiesos ieškotojų kraštas. Rišikeše daug garsių ašramų ir religinių bendruomenių. Garsiausias jų yra Šivanandos, dieviško gyvenimo bendruomenės ašramas, įkurtas vieno garsiausių Indijos jogų, Svami Šivanandos. Per daugelį metų jo ašrame prabudimą pasiekė nemažai mokinių. Jų tarpė Svami Sačitananda, Svami Čitananda ir Svami Venkatasananda. Svami Venkatasananda ilgą laiką buvo Svami Šivanandos asmeninis sekretorius. Jis mielai dalinasi prisiminimais apie tai, ką Svami Šivananda kalbėjo. Šventų kalėdų metu ašrame Svami Šivananda dažnai kalbėdavęs apie viešpatį Jėzų. Jis žinojo, kad Jėzus buvo Indijoje tuo laikotarpiu, kuris vadinamas prarastaisiais Jėzaus metais. Samidžis dažnai lygindavo viešpaties Jėzaus mokymą su budizmu, Budos mokslu ir nuostabu ir didinga viešpaties Jėzaus teiginį aš ir mano tėvas esame vienas, Samidžis jėjo su vedantiškuoju idealizmu. O gydymo ir kitokius stebuklus, kuriuos darė viešpats Jėzus, Svamidžis aiškino kaip aukštus jogo pasiekimus. Tie, kurie girdėjo, kaip Svami Šivananda pasakoja apie viešpatį Jėzų, žino, jog šios žinios tai jo asmeninės dvasinės patirties išdava, tiesioginio žinojimo, o ne Biblijos analizės rezultatas. Turbūt reikėtų paaiškinti, jog tuo metu Benarai buvo šventas miestas, induistinio švietimo centras, kur gyveno geriausi Indijos mokslininkai. Rajagriha buvo budizmo centras.
Netoli Banarų yra garsioji Sarna, kur Buda sakė savo pirmąjį pamokslą. Tiek hinduizmas, tiek budizmas viešpaties Jėzaus laikmečių Indijoje klestėjo. Jo šventenybė Swami Chidananda Maharajas perėmė dieviško gyvenimo bendruomenės pirmininko pareigas iš Swami Shivananda 63 metais po savo mokytojo mirties. Biblijos žinovas turtingo žemvaldžio iš pietų Indijos sūnus baigė Indijos Loyolos koledžą krikščionišką instituciją, kur jam visam gyvenimui buvo įskiepyta meilė Jėzui Kristui. Swami Chidananda prisimena savo mokytoją kalbėjus apie Jėzų. Kai Swami Shivananda sakydavo, jog Jėzus Kristus buvo didis jogas, jis turėjo omeny tai, kad Jėzus puikiai nusimanė Radža jogoje, klasikinėme meditacijos moksle. Todėl ir visi jos stebuklai buvo jogos galių pasiekimas. Tos galios, vadinamos Siddhi, įgalino kontroliuoti mirtį bei gyvenimą. Šitaip Indijoje mes suvokiame nepaprastas Jėzaus galės, kurias jis rodydavo savo gyvenime. Stebuklingos Jėzaus galios yra natūralus dalykas tam, kuris pasiekęs aukščiausią jogos lygmenį. Šventasis Issa 6 metus praleido Džiganatė, Radža Grihoje, Benaruose ir kituose šventuose miestuose. Visi mylėjo Issa. Jis gyveno taikiai su vaišėjais ir su šudromis, žemesnėje kasta, kuriems jis aiškino šventuosius raštus. Jis griežtai smerkė žmogaus teisinę paisymą. Tiesą sakant, kalbėjo jis, Dievas tėvas nemato jokio skirtumo tarp savo vaikų. Visi jam vienodai brangus. Jis mokė vadovautis gyvenime vieninteliu įstatymu. Bijok savo Dievo, klaupkis tik prieš jį ir atnešk jam auką, kurią sukūrė į savo darbą. And bring to him alone thy offerings which come only from thy labors. Issa said, Issa kalbėjo, amžinasis teisėjas, amžinoji dvasia, tai viena visato siela, kuri kuria, saugo ir atgaivina visumą. Didysis kūrėjas nesidalina savo galę su niekuo, tuo labiau su negyvais daiktais, kaip kad jūs mokino. Tik jis vienas turi visą galę. Jo valia atsirado pasaulis. Viena dieviška mintimi suvienijo vandenis ir atskyrė nuo jų sausumą. Jis paslaptingo žmogaus gyvenimo priežastis, žmogaus, kurie juos melstis. Issa jiems kalbėjo, negarbinkite stabų, nes jie jūsų neišgirs. Neklausykite tų raštų, kuriuose iškraipoma tiesa. Negalvokite, jog esate už kitus geresni. Nežeminkite savo artimo. Padėkite vargšams. Pamaitinkite nusilpusi. Niekam nedarykite blogo.
Išgirdę Issa kalbant šudroms, brahmanų šventikai ir kariai pasmerkė jį mirčiai. Tačiau šudrų perspėtas apie grėsintį pavojų, Issa nakčia pabėgo į kalnus ir apsigyveno pas tautamidus, Budos pasiekėjų, ten, kur gimė didysis Buda Šakjamunis. Tobulai išmokęs palį kalbą, teisusis Issa pasišventė šventųjų raštų studijavimu. Po 6 metų Issa jau galėjo tobulai aiškinti šventuosius raštus. Gerbiamasis Ventu Dharmavara, budistų centro New Delhi'e pirmininkas ir Ašokos misijos vienuolyno ordino įkūrėjas, lankėsi Hemiso vienuolyne Ladakė. Ten jam parodė dokumentus, kuriuose buvo minimas Švento Isos gyvenimas, originalą palį kalbą ir tibetietiškuosius vertimus. Matote, apie Jėzaus lankymąsi Indijoje ir Tibete aš žinojau jau seniai, dar prieš atvykdamas į Hemiso vienuolyną vakarų Tibete, Ladakė. Kai aš ten nuvykau, norėjau patikrinti faktus ir man parodė pasakojimą, užrašytą ant seno tradicinio popieriaus iš beržo tošies. Jis buvo užrašytas palį kalbą. Kartu buvo ir tibetietiškasis vertimas. Sakoma, kad jis buvo įvaldęs ir Budos mokslą. Kai jis lankėsi Indijoje, budizmas tik pradėjo tvirtintis rytuose. Nors pasakojimas apie šventą Isą rastas Tibete, Isą nestudijavo tibetietiškojo budizmo, nes budizmas Tibete paplito tik praėjus 400 metų po jo mirties. Tačiau būtent Tibete Budos mokslas ilgiausiai išsilaikė nepakitęs. Aukštai kalnuose, toli nuo beprotiško didmiesčio gyvenimo ritmo, tebe gyvenama pagal senus papročius. Seniai raštai likę neiškraipyti ir ritualai nepakitę. Šis šventas veiksmas – tai senojo tibetietiškojo budizmo ritualo dalis, kuriam vadovauja Dalai Lamos vienuolyno Dharmasalo Indijoje viršininkas. Šiame tibetietiškame vienuolyne vienuoliai dėvi geltonas kepurės, kurios simbolizuoja pasaulio atsižadėjimą ir celibatą. Legenda pasakojama toliau. Šventasis Isa 6 metus praleido pas budistus Indijoje, kur dar buvo neiškraipyti monoteizmo principai. 26 gyvenimo metais jis išvyko iš Indijos ir per Afganistaną, Persiją, Graikiją ir Egiptą grįžo į namus. Šventam Isai buvo apie 30, kai jis parvyko į Palestiną. Čia jis ėjo iš miesto į miestą, mokydamas vargšus ir skelbdamas Dievo karalystę.
Pilotas išsigandęs, kad šventasis Issa, skelbdamasis Izraelio karaliumi, nesukeltų žmonių kovai prieš valdžią, jį areštavo. Pasodino į kalėjimą, nukankino ir atidavė teisti. Pasitarė teisėjai, pilotai tarė, mes darysime didelę nuodėmę, nuteisdami nekaltą žmogų ir palisdami plėšikus. Tai prieštarauja mūsų įstatymams. Piloto įsakymų kareiviai suėmė Issa ir du plėšikus ir nuvedė į bausmės vietą, kuriuos prikalė prie kryžių. Drebėjo žemė ir verkė dangus, nes Izraelio žemėje įvyko didysis nusikaltimas. Jie kankino ir atidavė mirčiai didįjį teisui Issa, kuriame gyveno visato siela. Siela, kuri įsikūnijo paprastame mirtingajame, kad darytų žmonėms gerą. Taip baigėsi žemiškasis amžinosios dvasios gyvenimas, įsikūnijusios žmoguje, kuris daug kentėjo mylėdamas žmonės. Ką mes žinome apie Jėzaus mokinius? Ar nors vienas jų išdrįso nuvykti į Indiją po mokytojo mirties? Nereikia toli ieškoti. Tai buvo šventas Tomas, vienas iš 12 išrinktųjų apaštalų, žinomas abejojančio Tomo vardu. Katalikų enciklopedijoje rašoma, kad šventas Tomas skelbė Evangeliją šalyse nuo Kaspijos jūros iki Persų įlankos, kad nuvyko net į Indiją. Kaip rašoma Tomo darbuose, šventas Tomas atvyko į Indiją kaip dailidė, skelbė Evangeliją, darė daug stebuklų ir mirė kankinio mirtimi. Šiandien pietų Indijoje, netoli Madraso miesto, yra veikianti krikščionių bendruomenė. Ji pavadinta įkūrėjo švento Tomo vardu, kuris prieš 2000 metų čia gyveno ir skelbė Evangeliją. Tėvas Adekalamas, Madraso parapijos vikaras, kalba apie šventą Tomą ir jo bažnyčią. Ši katedra iš tikrųjų buvo pastatyta 1886 metais. Anksčiau čia stovėjo maža bažnytėlė, o dar anksčiau buvo tik kapas. Galima sakyti, kad ši katedra pastatyta virš kapo ir nuo seno šios žemės gyventojai labai gerbė šį kapą. Ši vieta datuojama 1 ar 2 amžiumi. Čia yra apaštalo kapas. Jis buvo atkastas 222 metais. Todėl ši vieta istoriškai siejama su labai ankstyvų periodu. Pasakojama, jog šventas Tomas atvyko į Indiją 52 metais ir daugiausiai veikė Milapore, nes ši vietovė garsėjo turtinga Indijos kultūra. Jis mėgdavo atvykti čia ir pamokslauti, lipdavo į kalną, kuris šiandien vadinamas jo vardu, švento Tomo kalnu. Čia jis, kaip ir jo mokytojas, naktimis melsdavosi. Manoma, kad vieną tokią naktį jį čia užmušė. Jėzus Kristus pasiskelbė Dievo sūnumi, kai jis pradėjo suvokti Dievą ne kaip kažką labai tolimą, bet kaip artimą giminę, kaip tėvą. Tai didžiausia žmogaus reveliacija. Galbūt ankstyvajame periode tarp 12 ir 13 metų jis buvo atvykęs į šiuos kraštus. Nors istorinių įrodymų nėra, bet yra priežastys leidžiančios daryti prielaidą. Paramahansa Jogananda, savirealizacijos draugijos Los Andželės įkūrėjas, buvo pirmas didis Indijos guru, kuris gyveno ir mokė vakaruose. 30 metų praleistus pietų Kalifornijoje, jis pašventė Senojo ir Naujojo testamento tyrinėjimui. Savo knygoje Jogo autobiografija jis pasakoja apie dvasinį lavinimą Indijoje ir artimą savo mokytojų ryšį su Jėzumi.
Tiesioginis Joganandos pasiekėjas Svamis Kriananda, amerikietis, meditacijos centro Šiaurės Kalifornijoje įkūrėjas, prisimena, ką Jogananda kalbėjo apie prarastuosius Jėzus metus. Taip, Jogananda dažnai kalbėjo apie prarastuosius Jėzus metus. Apie tai, kad juos ar bent jau didesnę dalį praleido Indijoje. Kartą jis mums pasakė, jog trys išminčiai atvykę aplankyti kūdikėlį Jėzų buvo iš Indijos ir kad vėliau Jėzus vyko pas juos. Savo knygoje Amžiniai žmogaus klausimai, kurie išleido Savirealizacijos draugiją, jis rašo, Dievas padarė Jėzų Kristų rytiečių, kad suvienytų rytus su vakarais. Kristus atėjo į žemę, kad pažadintų dievišką sąmonę tiek rytuose, tiek vakaruose. Tiesa, jog didesnė prarastųjų metų dalį Kristus gyveno Indijoje, mokydamasis pas didžiuosius Indijos mokytojus. Tai jokių būdų nesumenkina jo dieviškumo ir unikalumo. Atvirkščiai, tai rodo, jog visi didieji šventieji ir avatarai yra vienos sielos. Jogananda kalbėjo remdamasis ne mokslinėmis žiniomis, o intuicija. Taip pat jis minėjo, jog Indijoje yra rašytiniai paminklai, kuriuos rado Notovičius. Jogananda tuos faktus žinojo ir kalbėjo tvirtai įsitikinęs. Ar buvo ankstyvasis Jėzaus gyvenimas užrašytas raštuose? Jei taip, kas atsitiko tiems raštams? Tyrinėdami šį klausimą, grįžkime į 325 metus, į pirmąjį ekumeninį susirinkimą Nikėjoje, į kurį imperatorius Konstantinas sušaukė per 300 vyskupų iš tolimiausių Romos imperijos kraštų. Konstantino tikslas buvo suvienyti bažnyčią su valstybe. Susirinkime buvo tariamasi dėl bažnytinės doktrinos pataisimo. Tai čia Jėzus buvo paskelbtas Dievo sūnumi, tai yra gimęs iš tos pačios substancijos kaip ir tėvas. Paskelbęs Jėzų vieninteliu gimusiu iš Dievo sūnumi, Konstantinas pamatė, kad istorinis Jėzus prieštarauja naujajam tikėjimui. Sakoma, kad 389 metais, praėjus tik 64 metams po pirmojo ekumeninio susirinkimo, bažnyčia sudegino senosios Aleksandrijos bibliotekos saugyklas ir tuos rankraščius, kurie galėjo prieštarauti Konstantino tikėjimui. Sekantys ekumeniniai susirinkimai toliau keitė pirminę doktriną. Todėl galimas dalykas, kad persistengusi bažnyčia iš bažnytinės doktrinos išbraukė Jėzaus metus nuo 12 iki 30. Susidaro įspūdis, jog iš Biblijos išimti ir kiti dalykai. Jūs turbūt žinote, jog pirmieji krikščionys tikėjo reinkarnaciją. Žydai ją tikėjo, ortodoksiniai žydai tebe tik ir dabar. Origenas, vienas iš didžiausių teologų po Šventojo Augustino, sakė, jog mokymą apie reinkarnaciją aptiko nuo apaštališkųjų laikų. Šis mokymas nebuvo išimtas iš bažnytinės doktrinos iki 553 metų antrojo susirinkimo Konstantinopolyje. Neseniai buvo ištirta, jog to meto popiežius Virgilijus boikotavo susirinkimą, nenuvykdamas į jį. Iš Romos buvo tik vienas prelatas. Origenas dėl politinių priežasčių buvo prakeiktas ir visas jo mokymas, įskaitant ir reinkarnaciją, buvo uždraustas. Tačiau Biblijoje surandame užuominų apie reinkarnaciją. Pavyzdžiui, sakoma, jog Jonas Krikštytojas buvo Elijas. Daugelį Evangelijos vietų matyti, jog šis mokymas buvo priimtas. Pavyzdžiui, kai Jėzus paklausė, ką žmonės sako, kas aš esu, mokiniai atsakė, vieni sako, jog Jeremijas ar vienas iš pranašų, Jėzus jų nepataisė ir tuo matyt patvirtino, jog jis vienas iš senųjų pranašų. Taigi susidaro įspūdis, jog Biblija buvo suklastota dėl įprastinių priežasčių, dėl valstybinės religijos įtvirtinimo. Kai bandoma suvalstybinti religiją, valdantieji sluoksniai skelbia tai, kas jiems naudinga ir tai, kas paremtų bažnytinės dogmas. Mano manimu, tai buvo pasielgta ir su Biblija.
Tai nurodo ir Jogananda. Biblijoje būta gilaus mokymo, kurį atskleidžia tik didieji šventieji. Šventieji, kurie savo gyvenimus skelbė šį mokymą. Iš kur dvasiniai mokytojai ir prabūdusios sielos semėsi žinių esančių regis virš laiko ir erdvės? Ar tai akašiniai užrašai, kuriuos visi pasaulio šventieji vadina nuolat rašomų visos žmonijos žemiškos patirties dienoraščių, savotiškų kosminių kompiuterių, kurį išskaityti sugeba nedaugelis? Sakoma, jog tie nesunaikinami užrašai egzistuoja tam tikroje universalioje sąmonėje virš laiko ir erdvės. Amerikietis Edvaras Keisis, vadinamas 20-ojo amžiaus pranašu, pademonstravo savo sugebėjimą perskaityti akašinius užrašus per 14 tūkstančių aiškiaregystės seansų. Keisis suglumindavo, abejojančius stebindavo tikinčiuosius ir beveik visuomet jo teiginiai pasitvirtindavo. Kartais paniręs į sąmoningų miego būseną, jis klausdavo apie Jėzų iš Nazareto, kol susidarė aiškus prarastųjų metų vaizdas. Edgaro Keisio knygoje Jėzaus istorija pateikiama informacija apie Jėzaus mokymasi. Transo būsenoje Keisis kalbėjo. Mokymosi Palestinoje periodas paminėtas tik jam laikinai apsigyveno šventykloje arba Jeruzalėje, kai jis Luko žodžiais buvo su ravinais ar mokytojais. Jo mokymasis Indijoje, Persijoje ir Egipte užima didesnį laikotarpį, nes ten jis galėjo pasisemti tobulesnių žinių apie kūno išvalymą, ruoždamasis misiją ir stiprindamasis tiek fiziškai, tiek dvasiškai. Šiandien Indijoje galima pamatyti šias apeigas. Apsiplovimai – tai ne tik fizinis veiksmas, tai žmogaus minčių, žodžių ir darbų išvalymas. Tikslas – švariam žmogui susilieti su Dievu. Tai išsivadavimas, susijungimas. Joga. Minties išvalymas vyksta sukaupiant dėmesį ties pasirinktų Dievo aspektu. Kai tokia susikaupimo pagalba individas transcenduoja savai aš ir susilieja su dėmesio objektu, prasideda meditacija. Nenutrūkstanti meditacija ir malda išlaisvina protą iš išorinių dirgiklių bei norų ir leidžia žmogui suvokti savo dievišką prigimtį. Minčių išvalymas leidžia išvengti stresų ir ligų. Žmogaus kūnas tampa stiprus, ištvermingas ir įgauna tokių savybių, kurias vadiname stebuklingomis. Manoma, kad kūrybos energija yra kiekviename individe. Ji lyg gyvatė susivijusi stuburo apačioje, kuri prabunda ir kyla aukštyn, stimuliuodama 7 energijos centrus vadinamus čakromis. Tai išlikimo, dauginimosi, valdžios, universalios meilės, kūrybiškumo, žinojimo ir prabudimo čakros. Šios filosofijos pagrindas yra vienas įstatymas, kurį mes atpažįstame Newtono dėsnyje. Kiekvienam veiksmui yra atoveiksmis. Rytuose jis vadinamas karmos dėsniu. Šis dėsnis visų religijų ir mokslo pagrindas. Galbūt vakarų mokslas, krikščionybės auksinė taisyklė ir rytų filosofijos dėsnis skelbia vieną ir tą patį. Daryk kitiem tai, ką tu norėtum, kad tau darytų, nes kiekvienam veiksmui yra atoveiksmis. Savo knygoje Edgaras Keisis apie Jėzų ir jo bažnyčią, Anri cituoja Keisio aiškiaregystės seansus. Jėzus su Jonu buvo Heliopolyje, Egipte. Ten jie išlaikė egzaminus, ruošėsi tapti kunigais. Pasak Keisio, didžioji Gizos piramidė buvo pastatyta inicijuotiems ar kitaip vadinamiems baltiesiems broliams. Toje pačioje piramidėje inicijuotasis Jėzus išlaikė egzaminą, išvaduodamas savo sielą iš materialaus pasaulio ir mirties. Kita kartą Keisio paklausė, ką reiškia žodžiai Jėzus ir Kristus.
At another time, Casey was asked, what is the significance and meaning of the words Jesus and Christ? He replied, Jis atsakė, Jėzus tai žmogus, darbas, protas, ypatingas bendravimas su kitais. Jis mylėjo, jis buvo malonus, jis buvo švelnus. Jis nusilpo ir visgi gavo pažadėtąją jėgą, tapdamas Kristumi, įvykdydamas savo misiją ir nugalėdamas pasaulį. Jūs stiprėjate kūnu, protu ir dvasia, tąją Kristaus jėgą. Tad jėga yra Kristuje, pavyzdys Jėzuje. Mes žinome apie Jėzų iš jo mokymo, iš jo pasiekėjų ir tų, kurie turi ypatingą sugebėjimą perskaityti universaliuosius užrašus. Tačiau galbūt Jėzus pats paliko apčiuopiamą įrodymą savo mokymo, kurį mes tik dabar pradedame suvokti. Tibetietiška legenda baigėsi nukryžiavimą, tačiau Švento Luko evangelijoje yra jos tęsinys. Ir štai atėjo vienas vyras, vardu Juozapas iš žydų miesto Arimatėjos. Taigi Juozapas nuėjo pas Pilotą ir paprašė Jėzaus kūno. Paskui nuėmė kūną nuo kryžiaus, įviniojo drobulį ir paguldė kapo rūsyje iškaltame uoloje, kur dar niekas nebuvo laidotas. Visa tai vyko prisirengimo dieną, jau beprasidedant šeštadienį. Lydinčios moterys atėjusios su Jėzumi iš Galilėjos apžiūrėjo kapą, ir matė, kaip jo kūnas buvo paguldytas į kapą. Sugrįžusios nuo kapo, jos paruošė kvepalų, o šeštadienį ilsėjosi, kaip reikalavo įstatymas. Pirmąją savaitės dieną, brėkštant rytui, moteris atėjo prie kapo, besineždamos paruoštus kvepalus. Jos rado akmenį nuritintą nuo kapo, o įėjusius vidun neberado viešpaties Jėzaus kūno. Susijaudinusios jos išbėgo ieškoti prisikėlusio gelbėtojo, o rūsy liko gulėti drobulė, į kurią buvo suviniotas Jėzaus kūnas. Šiandien praėjus beveik 2000 metų, popiežiai ir mokslininkai tiki, kad drobulė, į kurią buvo suviniotas Jėzaus kūnas, ne tik išliko, bet joje išsilaikė ir tikslus Jėzaus paveikslas. Ar tai galėtų būti Jėzaus veidas? Neseniai pasirodžiusioje knygoje apie Turino drobulę, Robertas Vilkoksas pateikė interviu su Ralfu Greberiu, atominės fizikos mokslininku, šiuolaikinės kosmonautikos kompiuterių specialistu. Greberio mokslinė analizė papildė Turino drobulės tyrinėjimus. Taip, tai gali keistai nuskambėti, tačiau Turino drobulė iš tikrųjų mūsų kartai pateikė tikrą Jėzaus Kristaus fotografiją. Leiskite man paaiškinti. Štai čia mes matome drobulės fotografiją. Tai ilgas medžiagos gabalas apie 14 pėdų ir 3 colių ilgio ir 3,5 pėdų pločio. O štai čia mes galime matyti, kur kūnas lietėsi su medžiaga. Štai veidas, krūtinė, sukryžiuotos rankos, rankose žaizdų žymės padarytos vinių, šone žaizda nuo ietės kojų pėdos. Veido paveikslas labai detalus. Jis turbūt atsirado gyvybinė energija intensyviai spinduliuojant iš Jėzaus kūno, kuri pakeitė molekulinę drobulę struktūrą patamsindama ją. Matome, jog prie nosies galiuko, ten, kur medžiaga labiausiai lietėsi su oda, didžiausias patamsėjimas. Tokį vaizdą vadinama fotografiniu negatyvu.
Jis mums pateikė tikrą Jėzaus fotonuotrauką, kuri yra 2000 metų senesnė už pirmojo fotoaparato sukūrimą. Reikėtų neužmiršti, kad tapytojams ir skulptoriams iki fotoaparato išradimo buvo prieinamas tik toks paveikslas, šis fotografinis Jėzaus negatyvas. Tada 1898 šiuo primityviu fotoaparatu pirmą kartą buvo nufotografuota drobulė. Ir štai ką pamatė fotografas išryškinęs negatyvą. Čia mes matome baltos medžiagos negatyvą. O čia pozityva su tvarkingai išsidėšiusiamis šviesomis ir šešėliais. Taigi mūsų amžiaus žmonėms pateikiama naujiena, tikra Jėzaus fotografija. Pirmosios istorinės užuominos apie drobulę randamos Evangelijoje. Mažai žinoma, kur ji buvo ankstyvaisiais amžiais. Tuo metu krikščionys buvo persekiojami ir todėl nenuostabu, kad tokią brangią relikviją jie slėpė. Tačiau kažkuriuo metu jie pervežė iš Jeruzalės į Konstantinopolį. Rašytiniuose šaltiniuose minima, jog 436 imperatorienė Pulharija Konstantino anūkė drobuliai saugoti pastatė Šventos Marijos baziliką, kur kiekvieną penktadienį relikviją rodydavo visuomeniai. Viena teorija skelbė, jog senieji Bizantijos dailininkai, tapydami Jėzų, sėmėsi iš drobulės įkvėpimo. Vėliau 1150 ir 1201 metais šią drobulę matė Konstantinopolyje. 1204 metais Konstantinopolį užpuolė kryžiuočiai ir drobulę paėmė kaip karo grobį. Manoma, kad ją išvežė į šiaurę į Vieną, o paskui į vakarus Prancūziją. Po 150 metų, 1355, ją parodė visuomenėje Lyrija, Prancūzijoje. 1389 metais prasidėjo nesutarimai. Pradėta įrodinėti, jog atvaizdas ant drobulės nutapytas. Daugelis tikėjo, kad tai yra ano meto klastotė, tačiau vėliau buvo įrodyta, jog tos žymės medžiagoje nedažų liekanos. 1452 drobulę nuvežė į Šamberį, pietų Prancūziją, ir padovanojo savojos kunigaikščių iš turtingos šeimos, kuris vėliau tapo visos Italijos valdovu. Šamberyje drobulė laikėsi dabrinėje dėžėje. 1532 metais, gruodžio 3 dieną, rūmose kilo gaisras. Buvo taip karšta, kad sidabrinė dėžė ėmė lydytis ir lydyto sidabro gabalai krito ant sulankstytos drobulės išdegintami skylės. Ištraukus drobulę iš ugnies ir gesinant vandenį, ji dar labiau susitepė. Karmelitų vienuolės skylės užtaisė nauja altoriui skirta lino medžiaga ir kraštus apsiuvo baltu velvetu. Jos stebėjosi, kad buvo sugadinti tik drobulės šonai, kūno atspaudas liko nepaliestas. By 1578 metais drobulės savininkė tapo karališkoji Italijos šeima. Tai tuomet buvo nuspręsta šį brangiausią turtą pervežti per Alpes į naują katedrą Turinę, jų karalystės sostinę. Turino katedra ir koplyčia šventai drobuliai saugoti buvo pastatyta 15 amžiaus pabaigoje. Žemesnysis skliautas yra virš pagrindinio koplyčiaus altoriaus. Viršutinis skliautas yra virš koplyčiaus altoriaus. Šis skliautas siekia 200 pėdų aukščio. Bijodami, kad gaisras vėl nepakenktų drobuliai, koplyčia ir altorių pastatė iš marmuro. Drobulės apviniota aplink cilindrą, užantspauduota ir padėta į sidabrinę relikvinę dėžę, kuri įdėta į sunkią geležinę dėžę ir laikoma už dvigubų geležinių durų. Išskyrus antrą pasaulinį karą, kai drobulės saugumo dėliai buvo pervežta į pietų Italiją, jie visą laiką buvo čia, Turine.
Pirmą kartą 1898 drobulė nufotografavo šiuo fotoaparatu Pijus II. Šis įvykis sudomino Prancūzijos mokslo akademiją. Buvo kalbama, kad tai seniausia pasaulio fotografija ir žinoma verta mokslinio tyrinėjimo. Tirti drobulę apsiėmė akademijos narys daktaras Delažas. Pirmiausia, tiriant pačią medžiagą, norėtų išsiaiškinti, ar drobulė autentiška. In 1902 daktaras Delažas pateikė savo išvadas Prancūzijos mokslo akademijos susirinkimui. Autentiškumas Delažas įrodė ir niekas jam neprieštaravo. Po 30 metų popiežius Pijus XI, kuris buvo dar ir mokslininkas, pasakė: dabar aš kalbėsiu kaip mokslininkas, o ne kaip popiežius. Aš asmeniškai ištyriau drobulę ir įsitikinau jos autentiškumu. Drobulės savininkė tebėra savojo šeima, nors ji daugiau nebevaldo Italijos. 1933 metais Italijos teismas, siekdamas apginti drobulę nuo Musolinio, pripažino ją karališkosios šeimos nuosavybę. Visuomenė drobulė buvo rodoma ypatingomis progomis. 1898 per karaliaus Viktoro Emanuelio III vestuvės, 1931 per Umberto II vestuvės, 1933 pažymint 1900-asias Jėzus mirties metinės. Dabar, norint parodyti drobulę visuomenei, reikia buvusio Italijos karaliaus, Turino kardinolo ir popiežiaus sutikimo. Paskutinį kartą ją matė 1973 ir 1978 metais. Jau nuo viduramžių popiežiai kalbėjo apie drobulę. Neseniai popiežius Paulius VI pavadino ją svarbiausia krikščioniškosios istorijos relikvija. O popiežius Jonas 23 pasakė: tai te galėjo būti tik paties Dievo darbas. Šiandien į daugelį klausimų dėl drobulės autentiškumo galima atsakyti į pagalbą pasiteikus 20 amžiaus mokslinę technologiją. Vienas iš pirmųjų dažniausiai keliamų klausimų yra toks: ar galėjo gabus 14 amžiaus dailininkas nutapyti paveikslą? Ištyrus šį klausimą buvo padarytos 3 išvados. Pirma, drobulės medžiaga buvo austa eglute. Tokios 1 ir 3 nyčio audimo technologijos medžiagų datuojamų nuo 100 iki 300 metų buvo rasta artimuosiuose rytuose. Ši technologija 14 amžiuje nebuvo žinoma Prancūzijoje. Antra, menotyrininkai nurodo faktą, kad 14 amžiaus stilius buvo toks tolimas nuo realizmo ir drobulė atvaizduoto anatominio tikslumo, kad neįmanoma patikėti, kad šis paveikslas buvo sukurtas tuo metu. Paskutinė išvada ta, jog medžiagoje nerasta nei dažų, nei pieštų potėpių žymių. Daktaras Maksas Frajus, garsus šveicarų kriminologas, moksliškų ir labai neįprastų būdų nustatė drobulės amžių. Ilgą laiką nebuvo leidžiama skirti medžiagos gabalėlių tyrimams, todėl daktaras Frajus nugramdė nuo drobulės dulkes ir pateikė jas kriminalinei ekspertizei. Analizė parodė žiedadulkių liekanas. To žiedadulkės galėjo būti augalų, kurie augo tik Palestinoje Jėzaus laikmečiu. Jis taip pat aptiko žiedadulkės, pagal kurias galima atsekti drobulės kelionės. Čia rastos žiedadulkės iš kryžiaus karų laikmečio. Augalai augė Turkijoje. Dar kitos žiedadulkės iš viduramžių Prancūzijos. Pagrindinis klausimas, į kurį dar neatsakyta, yra toks: kokiu būdu toks tikslus kūno atvaizdas atsirado medžiagoje? Biologas daktaras Polas Vinjonas ir fizikas Renė Kolsonas sukūrė savitą garinės fotografijos teoriją. Anot jų, kūnai prakaituojant reakcijos su žiedadulkėmis metu atsirado dujos, kurios ir ištirpė medžiagą. Tačiau dujos turėjo judėti tiesią liniją, aukštyn ir žemyn. Eksperimentuojant, hipotezė nepasitvirtino.
Kita populiari teorija teigia, jog paveikslo drobulė išdegino spinduliuojantį iš kūno šilumą. Manoma, kad tuo šiluma atsirado per stebuklingą prisikėlimą, kuomet kūnas įsiskaidė į atomus ryškioje šviesoje. Čia matome keletą eksperimentų atliktų Anglijoje. Mažą varinį medalioną pakaitino ir ant jo uždėjo lininę skepetaitę. Skepetaitėje atsirado nudegimo žymės, negatyvas. O kai ją nufotografavo, galima buvo pamatyti atitinkamą pozityvų vaizdą. Tačiau šis vaizdas labai grubus palyginti su drobulės. Na, mūsų žiniomis dar niekam nepavyko bandomajame paveikslę pavaizduoti subtilių detalių. Tačiau mes turime raktą mislei minti. Štai šie paveikslai artimiausi drobuliai. Daktaras Volkringeris iš Prancūzijos mokslo akademijos atsitiktinai šiuos augalus surado tarp medicinos vadovėlių puslapių. Čia jie išgulėjo 100 metų ir už kelių puslapių atsirado augalo atvaizdas. Štai augalo lapo negatyvus vaizdas, padaryta vaizdo pozityvą, kurį galima palyginti su drobule. Galbūt galima teikti, jog abiem atvejais spinduliavo kažkokią gyvybinę energiją. Skirtumas tik tas, kad augalas spinduliavo mažų intensyvumų 100 metų, o Jėzaus kūnas labai didelių intensyvumų kelias valandas. Taigi, žengiant toliau šio tyrinėjimo kelių, kyla kitas klausimas. Kas dar galėtų paliudyti tokį fizinių kūnų spinduliavimą? Neseniai atsirado Kirliano fotografija, kuri padeda mums daug geriau suprasti energijos spinduliavimą. Šioje nuotraukoje aiškiai matyti energijos lautos aplink paprastą pelargonijos lapą. O čia mes matome panašų žmogaus rankos spinduliavimą. Daugelis galvoja, kad tai savotiškas techniškas triukas. Tačiau tai yra ne kas kita, kaip žmogaus aura. Kirliano fotografijos mokslas dar tik užuomazgoje. Tačiau jo pagalba mes jau dabar galime pamatyti nematerialius energijos laukus. Šioje nuotraukoje matome nupjautą lapo galiuką, tačiau kažkas liko toje vietoje, kur buvo lapas, palikdamas normalaus lapo vaizdą. Kitas eksperimentas su nupjautais lapais matyti šioje nepaprastoje nuotraukoje. Toje vietoje, kur lapas buvo nupjautas, mes matome energijos kontūrus, kurie labai panašus į fizinį paveikslą. Tai galima būtų pavadinti astraliniu kūnu arba energetiniu kūnu, kuris yra fizinio kūno pagrindas. Tai mūsų vadinamos auros ir aureolės. Ar tai galėtų būti aureolės nuotrauka? Krikščionių šventieji ir angelai, o taip pat ir Jėzus Kristus pagal tradiciją vaizduojami su šviesos ratu aplink galvą. Ar šios aureolės nematomos gyvybės ženklas? O gal šį subtilų spindėjimą, kurio mes savo akimis paprastai neregime, matė nuo meto dailininkai, paskui atvaizdavę savo kūriniuose? Dabar mūsų mokslas pasiekė tokį lygį, kai materija ir energija mes suvokėme kaip tos pačios monetos dvi pusės. Tai ta pati substancija, tik skirtingose išraiškos formose. Dabar mes pradedame suvokti, kad žmogaus kūnas tai besisukančio elektronų, protonų ir atomų rinkinys, susidėjęs įvairiomis kombinacijomis ir tampantis krauju, kaulais, mėsa ir audiniais. Rytų filosofija teigia, jog materija tai sąmonės forma ir todėl gali būti sąmonės teigiamai arba neigiamai veikiama. Trumpai kalbant, sąmonė valdo materiją. Ar skiriasi nevienodų sąmonės lygių kūnai ir kaip būtų galima tuos skirtumus išmatuoti?
Čia galima pamatyti ir palyginti paprasto žmogaus ir dvasiniam gyvenimui bei meditacijai pasišventusio žmogaus auras. Tai, ką Biblija vadina vienintelė akimi, o rytų filosofija trečia akimi, įgalina kai kuriuos individus pamatyti žmonių auras. Čia mes galime pamatyti tai, ką jie mato, būtent, kad paprastas žmogaus aura yra tik per 2-3 pėdas nuo jo kūno, o šventojo siekia 20-30 pėdų. Ir jį beveik 100 kartų intensyvesnė už aurą to žmogaus, kurio sąmonė užteršta egoizmu, lygomis ir kitokiais žmogiškais apribojimais. Ar mes laikysime, kad Jėzaus Kristaus sąmonė buvo laisva nuo apribojimų, nes jis dvasiškai apsivalė, įvaldė savo kūną ir išlaisvino iš savo čakrų gyvybinę energiją? Ar tikėsime, kad jis buvo Dievo sūnus? Kaip ten bebūtų, jo kūnas spinduliavo labai dideliu intensyvumu. Kai kam šį teoriją paaiškino kūno atspaudo atsiradimą drobulėje, jį taip pat paaiškina tą faktą, kad nuo Jėzus mirties per visą istoriją nerasta jokių kitų atsispaudusių drobulėse kūno atvaizdų. Akivaizdu, jog ištyrę kūno spinduliavimą, mes žengsime dar vieną žingsnį drobulės ir žmogaus paslapties atskleidimo link. Tačiau tebelieka atsakyti dar vieną klausimą. Ar be atvaizdo drobulėje liko dar kitokių energijos atspaudų ženklų? Iš Švento Jono Evangelijos. Buvo prisirengimo diena šeštadienis ir žydai nenorėjo, kad kūnai liktų ant kryžiaus. Tada atėjo kareiviai ir sulaužė blokstas vienam ir antram, kurie buvo su juo nukryžiuoti. Priėjo prie Jėzaus ir pamatė, kad jis jau miręs, jie nebelaužė jo blauzdų. Tik vienas kareivis ietimi dar durė jam šoną ir to jau ištekėjo kraujo ir vandens. Regėjus jis taip paliudijo ir jo liudijimas teisingas. Jis žinojo sakas tiesą, kad ir jūs tikėtumėte. Taip įvyko, kad išsipildytų raštas, ne vienas jo kaulas nebus sulaužytas. Romėnų kareivis, perdūręs Jėzaus šoną, buvo Gajus Kasijas. Vietis, kurią kareivis perdūrė Jėzų šoną, išsaugota iki mūsų dienų. 19 šimtmečių jį buvo stulbinančios istorinės odisėjos centre. Gimė legenda, jog jėti valdančiam žmogui suteikiama nepaprasta gale, kurią jis gali panaudoti gėriui arba blogiui. Galbūt jėtis įgavo tokią galę, vien tik prisiliesdama prie Jėzaus kūno. Iš tyrų drobulė paaiškėjo, jog jėtis pradūrė šoną tarp 4 ir 5 šonkaulių ir siekė širdį. Ištekėjęs kraujas, kaip rašoma Biblijoje, rodo, jog širdis buvo pradūsta. Jėtis taip pat lietė ir širdies čakrą, tą dvasinės energijos centrą, kuris pagal rytų tikėjimą asocijuojama su dieviškumu, nesavanaudiška meilė, tomis savybėmis, kuriomis savo gyvenime pasižymėjo Jėzus. Pagal vieną teoriją, atspaudas drobulėje ir legendinė ietės gale, tai prabudimo pasiekusio žmogaus energijos spinduliavimo rezultatai. Tik ietės gale daug didesnė, nes jos antgalis palietė širdies čakrą, o tuo tarpu drobulė lietė tik kūną. Mus domina, kokią įtaką jėtis turėjo galingiems vyrams per šimtmečius, tiems vyrams, kurie tikėjo legenda ir tai, kad jėtis lietė Jėzaus širdį. Iki 285 metų jėtis buvo Mauricijaus, tėvų legiono vado nuosavybė. Romėnų tironas Maksimianas pasmerkė jį mirčiai už tai, kad jis atsisakė garbinti pagoniškus romėnų dievus. Jo kariai taip pat pasirinko mirti kartu su savo vadu, nes nebenorėjo daugiau garbinti romėnų dievų, kuriais jie nebetikėjo. 60 kariui buvo nukirsta galva, žuvo per 6000 legionierių. Trečiame amžiuje didysis Konstantinas pasiskelbė vedamas apvaizdos, kai istorinio mūšio ant Mulvijos tilto metu jis iškėlė ietį. Laimėjęs šį mūšį, Konstantinas pradėjo valdyti Romos imperiją ir paskelbė krikščionybę oficialią religiją.
pastatė savo sostinę Konstantinopolį, Konstantinas įžengė į miestą laikydamas rankose ietį. Jėtis ėjo iš vienų valdovų rankų kitiems, kartais užkariaujama, kartais paveldima. Ja turėjo tokie garsus vyrai kaip Teodosijus, kuris 385 metais pavergė godus, Alarikas drąsusis, kuris 410 apiplėšęs Romą atsivertė krikščionybę, Teodorikas Visigotas, kariavęs su barbarais ir sustabdęs įnirtingą Atilo sūnų ataką. Imperatorius Justinianas, kuris siekė atstatyti senąją Romos imperiją ir sustabdyti bažnyčios kilimą. Aštuntame amžiuje arabai įsiveržė Europą, užėmė didelę Prancūzijos dalį. Europą išgelbėjo generolas Karlas Martelas, kuris kovojo su ietimi rankoje. Šarlemanai ietį simbolizavo Kristaus kraują ir suteikė jėgų gyventi. Jis netgi miegodavo su ietimi prie šonų. Šarlemanas laimėjo 47 mūšius, tvirtai tikėdamas, jog ietis pagalba jo kariuomenė tapo nenugalima. Vieną dieną 1909 metais, 20 metais Adolfas Hitleris, lankydamasis Augsburgo lobyne Vieno, išgirdo, kaip gidas pasakojo legendą apie ietį. Vėliau įsirašė savo dienoraštyje. Iš pradžių aš net nesistengiau klausyti, ką tas ekspertas pasakojo. Paskui išgirdau žodžius, kuriems buvo lemta pakeisti mano gyvenimą. Gidas pasakė, legenda sako, kad laikantis savo rankose šią ietį lemia pasaulio likimą, gėriui arba blogiui. Hitleris stovėjo apstulbęs, kada gidas parodė ietį pervėrusią Jėzaus šoną. Ietis padaryta iš dviejų dalių, sujungtų auksinę plokštelę. Ieties antgalis padengtas variu, sidabru ir auksu. O pačiame smaigalyje įtaisyta vinis, kuri, kaip tikima, buvo ištraukta iš kryžiaus. Paskui gidas pasakė, jog Napoleonas pareikalavo ietis po Austerlico mūšio. Tuo metu kontrabandos kelių buvo išvežta iš Vokietijos ir paslėpta Vienoje. Kai Hitleris pirmą kartą pamatė ietį, ji buvo Austrijos karališkų turtų kolekcijos parodoje Habsburgo lobyne. Tas faktas, kad Austrijai pasiėmė ietį, kad ji netektų Napoleonui ir jos nepagražino, dar labiau sustiprino ugningą Hitlerio troškimą išvykti Austriją valdomą vokiečiai. Vėliau Hitleris rašė, žinojau, jog tai svarbus mano gyvenimo momentas. Ne vieną Adolfą Hitlerį patyrėjo ietis legenda. Heinrichą Himmlerį, žinoma trečiojo reiko esesininkų vadą, ietis tik suintrigavo, kad saulis pasidarė tikslią ietis kopiją. Jei saugot, jis atstatė seną tvirtovę. To rebuild an ancient castle to house his replica. The castle was Wavelsburg was built as a shrine. Ji buvo savotiška šventykla iečiai ir ją turėjusiems germanų valdovams. Čia vykdavo aukščiausio lygio SS dalinių karininkų susirinkimai. Kiekvieną kartą karininkai būdavo apgyvendinami skirtinguose kambariuose. Himmleris siekė uždegti savo karininkus kiekvieno mirusio valdovo dvasia. Tvirtovės kambarys jis išpuošė pagal įvairių imperatorių stilius. Čia buvo kambarys skirtas didžiajam Otui, Liūtui Henrikui, Frederikui Hohenstauferiui, Švabijos Filipui, Konradui IV ir kitiems. Henrikas I
33 metais apgynė Vokietiją nuo slavų ir vengrų. Jis darė tokį didelį įspūdį Himmleriui, kad kiekvienais metais mirties metinių naktį kartu su esesininkų grupe jis budėdavęs prie jo kapo Kvedlinburgo katedroje. Šiame kambaryje Himmleris laikė ieties kopiją. Paskutiniai kambariai buvo naudojami tik fiureriui. Jie buvo skirti pagerbti germanų valdovo, kurio Hitleris žavėjosi labiausiai iš visų. Valdovo, kuris su ietimi rankose per savo karūnavimą klūpėjo priešais popiežių Adrianą IV. Valdovo, kurio vardas tapo Rusijos užkariavimo šifru, imperatorių Frederiką Barbarosą. Naciai užėmė Austriją per 2 dienas. Praėjo 29 metai nuo to laiko, kai jaunasis Hitleris stovėjo priešais ietį. Dabar 1938, kovo 14 dieną, jau fiureriui įsižengė į Vieną. Mes nežinome, ką mąstė Hitleris, kai triumfuodamas sugrįžo į miestą, kuriame gyveno kaip tremtinys. Tačiau žinome, kad tuoj pat jis nuvyko į Habsburgą ir paėmė Austrijos karalių brangenybės bei ietį. Įžengė į Habsburgo lobyną. Čia prie brangenybių ir ieties jis praleido valandą. Pagaliau jį priklausė jam. Diena, kai senovės germanų valdovų simboliai buvo sugražinti į tėvynę, buvo paskelbta nacionalinė švente. Ginkluotas šarvuotis vežė brangenybės iš Vienos į Niurnbergą. Joms saugoti Hitleris išrinko garsiąją Šventos Katerinos salę. Karo pradžioje tūkstančiai žmonių atėjo pagerbti brangenybės ekspozicijos centre matė ir ietį. Niurnbergas buvo nacių industrinis miestas ir todėl tapo sąjungininkų kariuomenės bombonešių taikiniu. Pirmasis antskrydis padarė daug žalos teritorijoje netoli bažnyčios. Netgi buvo sugriautas bažnyčios stogas. Jie tai pernešė į Kionigstrasę gatvės kampinio namo rūsį. Kai pasidarė akivaizdu, kad nacių kariuomenė nėra nenugalima, Hitleris liepė pastatyti pastovę slėptuvę iečiai. Ji buvo įrengta viduramžių Niurnbergo tvirtovės tunelyje. Čia brangenybės buvo saugomas iki 1806 metų, kada baiminantis, kad Napoleonas nepasigrobtų ieties, jie pervežė į Vieną. Hitleris įsakė tunelį iškasti Rusijai, kuri buvo pergabintos brangenybės. Instead of taking it out of the city as announced, the regalia was delivered secretly to a house that now served as a front for the entrance to the tunnel. On October 13th, 1944, spalio 3 dieną, sąjungininkų lėktuvai subombardavo įėjimą į tunelį, atidengdami sunkias geležinės duris į slėptuvę. Įėjimas buvo užmaskuotas, brangenybės pervežtos. Dėl lemtingos klaidos buvo paimta netikra ietis kartu su kitomis brangenybėmis, kurios buvo paslėptos kitame gilesnėme tunelyje, o tikroji ietis liko gulėti. Mūšis dėl Niurnbergo prasidėjo 45 metų balandžio 18 dieną,
ir baigėsi po 4 dienų, balandžio 20 dieną, Hitleriu švenčiant savo 56 gimtadienį Berlyne, Jungtinių Amerikos valstijų kariuomenė įžengė į Užpergą. 10 days had passed since the fall of Nuremberg without a trace of the regalia. Tuo tarpu sąjungininkų žvalgyba pradėjo ieškoti vokiečių valdžios simbolių, kad jie neįkvėptų rezistenciniam judėjimui. 10 dienų praėjo po Nuremberga užėmimo ieškant brangenybių. Tada, balandžio 30-ąją, maža amerikiečių kareivių grupė surado ietis lėktuvą. Tą pačią minutę, kai jie taip paėmė amerikiečiai, už 100 mylių Berlyne, rusų tankams artėjant, Adolfas Hitleris nusižudė. Dabar jėtis amerikiečių rankose. Generolas Patonas ją atpažino ir įvertino. Generolas Dvaitas Eisenhoweris, sąjungininkų kariuomenės vadas, įsakė grąžinti jėtį kartu su kitomis brangenybėmis aukščiai. Tai buvo padaryta 1946 metais sausio 4 dieną. Jėtis, kurią Jėzui perdėlė šoną ir turino draugulė, tai raktas mysliai minti ir amžinybės paslapčiai atskleisti. Ar paliksime atsakymus ateičiai, o gal mes juos jau žinojame nuo pat pradžių? Mesijų ir avatarų sąvoka auksinė gija sujungė visų pasaulio tikėjimų šventraščių. Žodinė, avataras apibūdinamas kaip dievybės nužengimas į žemę ir jos įsikūnymas žmoguje. Geriausiai avataro sąvoka žinoma Indijoje. Visų galio avataras turi 16 savybių. Tai 5 fizinio kūno ypatybių kontrolė, 5 pojūčių kontrolė ir 5 gamtos elementų kontrolė. Askezės ir dvasinių pratybų pagalba jogai ir didieji šventieji gali šias savybės išsiugdyti. Pavyzdžiui, jogai gali pakeisti savo kvėpavimo trukmę ir širdies ritmą, valios pastangomis reguliuoti kūno temperatūrą ir atsivėrus žaizdoms nugalėti skausmą. 16 savybė būdinga tik visų galių avatarų. Tai sugebėjimas viską žinoti. Ši savybė yra įgimta. Omniscience, an inborn quality inherent in the descent of an avatar. According to the Bhagavad Gita, kai pasaulį ištinka dvasinė ir moralinė krizė, ateina avataras, kad atstatytų teisingumą ir stumtelėtų žmoniją evoliucijos kelyje į priekį. Viešpats Krišna buvo paskutinis Indijoje apsireiškęs avataras. Šiandien pietų Indijoje gyvena stebukladarys šventasis, kuris, sakoma, turi visas avataro galias. Žmogus, kurį daugelis tiki esant Dievo Krišnos reinkarnacija. Jo vardas Satya Sai Baba. Daugelį Jėzaus Kristaus stebuklų šiandien kartoja Sai Baba. Jo pasiekėjai tiki esant virš laiko ir erdvės. Sakoma, kad Baba nepaklūsta fizikos dėsniams ir gali skaityti mintis, matyti praeitį ir ateitį, akimirksniu atsirasti bet kokioje vietoje, būti vienu metu keliose vietose. Nėra lygos, kurios jis negalėtų išgydyti. Liudininkai teigia, jog vienas žmogus netgi prikėlė iš numirusių. Sai Baba's fame has been growing throughout India. Garsas apie Sai Baba pasklidęs visoje Indijoje. Anglų kalba milijoninio tiražo Bombėjaus laikraštyje Blitz buvo rašoma, kad Svamio Ašramas Prašanti Nilayamas netrukus taps indiškų Vatikanų. London Times pavadino Sai Baba pačiu įspūdingiausiu per visą žmonijos istoriją šventuoju. Blitzo redaktorius Karandžija rašė, kai aš stebėjau jį vaikščiantį tarp pasiekėjų ir materializuojantį šventuosius pelenus, vibhuti, atrodė, kad jis vienu metu ir čia, ir ne čia. Kartais jis būdavo, kalbėdavo pat su savimi ir dainuodavo, arba ritmiškai sukdavo ranką ratus galvą į viršų. Ryšys tarp pasiekėjų ir Bhagavaną užsimegdavo toj pat, įsižiebdavo lyg elektra. Tai buvo lyg daugiabalsis melodijos linija, skambanti kartu su tema, lyg nepaprasto grožio įkvepianti ir į dieviškumą keliantį dainą.
Nenuostabu, kad toks didis avataras, kuris gali transcenduoti laiką, kalba iš pirmų lūpų apie Krišną, Ramą ir kitus didžiuosius Dievo žmonės, o taip pat ir Jėzų Kristų. Dr. Jack Hislop, President of the Sai Baba Society of America, translates what Sai Baba had to say on one occasion about Jesus Christ. I was with Swami when a question was asked about Jesus' life. Because at that time, sklido gandai apie tai, kad Jėzus, būdamas jaunuolis, kurį laiką gyveno Indijoje. Ir Svamis atsakė, jog Jėzus tikrai gyveno Indijoje, jog jis atvyko į Indiją 16 metų ir keliavo Indijos, Tibeto ir Persijos šalyse. Kartais jis dėvėdavo indišką rūbą tokį ir žmonės jį palaikydavo keliaujančių jogų. Susidūrė su labai dideliais gyvenimo sunkumais ankstyvoje jaunystėje, jis išsiugdė įprotį valgyti tik vieną kartą per dieną. Tada Svamis pasakė, jog maždaug 25 metų amžiaus Jėzus suvokė esąs Kristumi. Jėzus Kristus visada buvo tyras, tvirtas ir nesavanaudiškas. Visą savo darbą jis skyrė pasaulio gerovei. Ankstyvoje jaunystėje jis skelbėsi esąs Dievo pasiuntiniu ir sakė, jog atėjo tarnauti žmonėms. Vadindamas save Dievo pasiuntiniu, jis elgėsi lyg žmonių tarnas ir 12 metų meditavo. Meditacijos išdavoje jis pasiskelbė Dievo sūnumi. Jis artėjo į Dievą. 5 metus praleido Himalajose. Grįžęs į Indiją ir atlikęs dvasinės pratybas, jis paskelbė, aš ir mano tėvas esame vienas. Pajutę šią vienybę su tėvu ir pasiskelbęs esas toks pat kaip ir tėvas, jis grįžo į savo kraštą. Dievo tėvystės sąvoka nebuvo sukurta Kristaus, kaip paprastai manoma. Indijos arijai Dievą vadino tėvu ir graikai taip pat. Kristus mokė palaiminti tyros širdies, nes jie regės Dievą. Veduose rašoma, meditacijos pagalba pasiekęs prabudimą, tyros sielos ir nuoširdus išmintingasis niekados nebemirs. Kristus mokė, mylėk savo artimą kaip pat save. Veduose rašoma. Tu esi tai. Kristus mokė, elgis su kitais taip, kaip tu norėtum, kad elgtųsi su tavimi. Buda sakė, tyromis mintimis ir didelę meilę darysiu kitiems tai, ką darau sau. Išdavoje pagrindiniai Kristaus, Budos ir Vedų mokymai yra tie patys. Jėzus Kristaus vardo prasmė dvejoto. Jėzus tai žmogui duotas vardas. Kristus pateptasis. Dievas esantis visuose žmonėse. Studijuojant indų šventraščius ar Budos mokymą ir pastebint, kad šios aukščiausios tiesos harmoningai dera su Jėzaus mokymu, nesunku patikėti, jog Jėzus tikrai buvo Indijoje ir kitose rytų šalyse ruoždamasi savo misijai, kuri fizinė prasme baigėsi Kalvarijoje, bet dvasinė prasme niekuomet nesibaigs, kol visa žmonija nesupras, kad tiesos, dėl kurių jis mirė ant kryžiaus, yra universalios.